Taip, tai eina įrašai, kitagi Gitas mano vardas, vadovas Darius iš Amerikos, iš Majamio, 27 metai patirtis per 3 pasaulio šalis ir mūsų klientai, kur sodyba buvo parduota per 9 dienas, tai Dariau, perduodu žodį tau. Nu, tai turbūt iš karto man tai žodžio, ką žodis yra pardavėjams, kad pardavėjai, kiti pardavėjai, kad išgirstų, kad, nu, sakykime, tai yra įmanoma, tai nėra tik tai žodžiai, tai vat, kas čia nutiko iš pardavėjų, turbūt reikėtų išgirsti, kada čia tos startis buvo pasirašyta, kaip atradot galbūt Gitą, kada tą sutartį pasirašėm, kiek čia laiko užtruko, kiek čia, ar čia vienas, tai buvo, ar daugiau rodim, nu, žodžiu, tą tokį. Ir aišku, ar patenkinti mūsų darbą. Tai visų pirma, kaip atradom, tai tiesiog sulaukiau skambučių iš agentūros, kažkokia moteris atsiliepė, tai ir tikriausiai laiku paskambino, nes tas pasiūlymas su duomenu sakė, kad suves su brokeriu ir taip pavyko su Gitu sukontaktuoti. Ir aišku, tas pasiūlymas iš pradžių irgi, kad pardavimai vyksta greitai ir tikrai, kad tikrai parduosim ten mėnesių bėgį, tai jis taip stamba gal iš pradžių ir neįtikima, kaip sakant, bet kad 9 dienų bėgį jau sodyba buvo parduota, tai jau tai tikrai labai nustebino, kaip sakyti, ir taip ir pagalvoja, ir tas įmanoma, kaip čia taip gali būti. O kodėl jums atrodė, kad mėnesių bėgį neįtikinama, nes šiandien mes jums papasakome istoriją, kad net valandus bėgį mes pardavėm žmonėm turtą, kur patys metus pardavinėjo. Kodėl jums atrodo, kad mėnesių bėgį tai kažkaip neįtikėtina? Nes patys buvom skelbimą įsidėję irgi, tai vat praktiškai metus taip pat tas sodyba ir stovėjo, tai vat ar parduoti per 9, ar per 10 dienų ten, ar per metus, tai labai tas santykis toks yra didelis, tai vat ir taip. Žodai, remiate savo asmeninę patirtimą, ne, kad Taip. Ir čia gal niuansas irgi aš pertrauksiu šiek tiek, čia gal dar irgi niuansas, nes daug pardavėjų sako, ai, tai greitai, tai kad pigiai pardavėt. Tai čia būtent jūsų atveju dar irgi reikėtų akcentuoti, kad buvo pardavinėjama sodyba ant 3,5 tūkstančių eurų pigiau per tuos metus. Mes ant 3,5 brangiau pardavėm per tas 9 dienas, o ne kažkaip numušę kainą, ar pigiai, ar pigiau, ar kažkaip tai. Čia irgi, manau, momentas yra. Ir dar toks dalykas, kad, nu, aišku, 3,5, jeigu sodyba kainuotų 3 milijonai, tai 3,5 tūkstančių nedaug. Bet ten ta visa, čia visa sodybos kaina, čia turbūt 20% sodybos kainos daugiau gavosi, ne? Na, tai visumoje net buvo tokia jau vienu metu situacija, kad gal net ir už dar pigiau būtų buvęs parduotas, jau pirkėjas buvo atsiradęs, bet jis labai ten svarstė, visaip skaičiavo, pro kur, ir jau buvo tiek sulygta, kad jau nebebuvo žemiau, kur be nueiti, bet vieną laimę, kai jis nepirko. tai jis buvo sutarę, tai dabar už kokią kainą buvo dabar parduota? Už 18,5, tai čia buvo skaičius galima vardinti komisiniu, ar geriau ne? Ne, aš tas kainas noriu išgirsti. 18,5 dabar buvo parduotas. Jo. Patys, o pardavėjai patys reklamavo, už kiek pardavėjai, už 15? 15. O ta žemutinė kaina, už kiek jau buvo ten dasiderėjęs, kiek buvo? Buvo jau, galutinė kaina buvo jau už 12 tūkstančių. Už 12, tai netgi buvo, žodikai, va čia labai, čia va ta aš noriu, kad pardavėjai suprastų. Aišku, kiti kritikos, o čia sodyba, čia suma nedidelė, jūs pabandykit su mano būtų Vilniui tą padaryti, žinai. Bet viskas bus gerai. Žodžiu, mes pardavėm už 18,5 per 9 dienas. Žmonės patys reklamavo kiek? Metus? Kiek? Na, apie metus kažkas. Apie metus už 15 reklamavo ir tas, kai atsirado jau rimtas pirkėjas, buvo nusiderėję iki 12, bet galų galiais kažkodėl nenupirko, ne? Taip. Tai žodžiu, ir labai gerai, kad nenupirko, nes jums dabar liko žymiai daugiau ir mes uždirbom pakankamai gerai, ar ne? Taip. Žodžiu, ir čia dar kas irgi gavosi, kad aš kai pas klientus važiuoju, sakau vis, kad daugiau pardavėjam lieka, negu kad patys gauna net ir atskaičius komisinius, tai šituo būtent atveju, tai pardavėjam liko dar daugiau negu 15. Kiek patys. Ja, ja, ja.
Tai va, tai suprantė, tas yra labai svarbu suprasti, nes žmonės, kai samdo mūsų paslaugas, o mes esam brangiausi Lietuvoje, tai galvo, Jėzus Mari, man neliks pinigų, man nuskaičiuos, man kiek sumažės stipriai. Bet taip, kad galutiniam rezultate, kad padaugės, tai va, jūsų atvejs iš tikrųjų yra idealus atvejs. Idealus jo, atvejs. Šiaip jau. Parodyti, kokia yra mūsų pridėtinė vertė. Nu, turbūt manot, kad mes pridėtinę vertę jums atnešime jūsų. Faktas, tikrai. Ir greitai sutvarkyta, ir pinigų gavo daugiau negu patys. Tikėjai. Ir patogiai. Nu, dar tų pinigų negavom, kaip sakant. Nu, gausit. O pirkėjai yra laimingi? Pirkėjai patenkinti kitai? Jo, viskas gerai, dar nusiderėjo pirkėjai 1500, tai jie irgi... A, buvo aukštesnė reklamuojama, tai šis buvo kaip. Jo. Žodžiu, aš tikiuosi, dabar jie negirdės tą interviu. Taip, kaip tik žadėjau sakyti, tikriausiai jie pirkėjai nežiūri šitą interviu. Reikia tikėtis šitas interviu papuls, o jeigu papuls, ką reikėtų pirkėjom kaip galvoti? Nereikėtų galvoti, kad jie apsigavo ar kažką tai... Reikėtų taip galvoti. Ja, tai buvo, iš tikrųjų, tai buvo dar vieni žmonės domėjosi, dar dvieji tą sodybą, bet šiandien avansą suforminau, tai jau kaip ir, nu, nebebuvo galimybės kitiem pirktai. Čia iš tikrųjų ir ta kaina, jinai tokia ir yra normaliai. Ir jeigu taip galvoti, ar galėjo pirkėjai tiesiogiai surasti va šitos pardavėjus ir nusipirkti netgi už 12 tūkstančių, taip galėjo, bet problema yra tokia mažytė, kad per visą Lietuvą yra dešimtimis tūkstančių skelbimų, kurie keičiasi, plaukia ir taip toliau. Vienam rajone yra šimtais ar tūkstančiai skelbimų kažkiam rajone, ne? Sodai, sodybos, taip toliau. Ir dar tos masės informacijos atrasti tą objektą ir žinoti, kad ten nusiderėti galima, taip toliau, čia yra labai daug atsitiktinumų turi sutapimų nutikti, ar ne? O kai paimam, mes paimam reklamuoti, mes iškeliam, koks objektas yra rinkoje ir staiga tas pirkėjas gauna prieinamą savo messengerį ar savo Facebook'e pamato. Ir jis galvo, o, man jau seniai to reikėjo. Taip, tau seniai reikėjo ir tu gal netgi kaiminystė gyveni, bet kodėl tu jo pats nenupirkai, už 12 tūkstančių galėjai pirkti. Staiga yra patikėjo. Tai būtent šituo atveju tai pirkėjo tikrai patenkinta, nes turi mažų vaikų, o sodyba kaip tik yra prie pat mokyklos ir darželio. Tai jai viskas idealiai iš tikrųjų šitą sodybą. Aš kartais taip pirkėjams sakau, ar svarbu jums yra vaikų gyvybė? Sakom, tai kad šitą klausimus, aišku. Nu, vat, ar vaikas, jisai iš tavo namų ir iš karto atsidurs mokykloje, net jeigu tu brangiau sumokėsi už turtą. Ar tavo vaikas turės eiti per kelią, kitoj kelio pusėje į mokyklą, kiekvieną dieną pirmyn atgal po du kartus, ir tu ten ant 10 tūkstančių pigiau gali nusipirkti toj, kitoj pusėje. Kaip tu geriau norėtum, ar kad tavo vaikas kitoj pusėje eitų į mokyklą, du kartus per dieną kirstų labai judrią gatvę, ar sumokėtum 10 tūkstančių brangiau, kad būtų toj pačioj pusėje, kur mokykla. Ir tėvų atsakymas yra vienareikšmis. Aš geriau sumokėsiu 10 tūkstančių. Va čia yra pasiūlos paklausos dėsnis, ir mes tokie kaip balansuotojai, mes įjūdam tą balansą tokį, sakykime, ne? O čia sodyba toj pačioj pusė keliai, kur mokykla. Iš kiemo pusės realiai, kaip namas stovi, jeigu namo duris atidarai, išeini šiek tiek. Per porą tvorų peršo. Taip, patvoriais ir į mokyklą. Ne viską, aišku, nekilnojama apturite pas mus skaičiai, pinigai komisiniai, visi skaičiai. Ir ta pinigai iš visko toliau to aktualesnė tema darosi. Bet ne viską reikia pinigais matuoti. Yra net pasakus toks, nesako, aš netoks turtingas, kad pirkčiau pigius batus. Turbūt visi esam su to, tai aš pats tikrai įstikinau, pirkdavo pigius batus, žiūriu, tai tas, po to nusipirkau, galvoju, velnio, apsimokėsiu 4 kartus brangiau, bet po to tai batai man laikė, jokių problemų neturėjau, aš ten nežinau, kokius 3 metus nešėjau ar 4 tos pačius batus. Ne, nusibodo. Matai nusibodo. Jie labai gerai atrodo. Ir brangius ir trumpai tai nešėjau. Žinok, vyriškai žiūri į praktiškumą, jie nežiūri į grožę ar dar kažką. Nu, tai supranti, taip jau yra, pigius daiktus. A, tiesa, ta taisyklė jau dabar nebetinka. Vienas man rodė, sako, bliama, tiek sumokėjau ir vis tiek padas atplyšo. Dabar jau ta taisyklė, čia seniau tikdavo prieš 20-30 metų. Dabar gali sumokėti labai brangiai, bet tai nereiškia, kad tu nupirkai gerą daiktą. Ok.
Kodėl mus pasirinko, tai turbūt todėl, kad visą tą mūsų suvedė. Su kitom agentūrom, kiek supratau, patirties neturėjo. Ne? Nu, buvo toks įdomus sutapimas, kad iš kitos agentūros berods kokius 3-4 kartus skambino ir aš kažkaip vis atmesdavau, tikėdamasis, kad nu, susitvarkys tą situaciją ir va, tas 4. ar 5. Kartas, kad paskambino iš jūsų pusės, tai va ir sakau, nu, bandom jau kaip čia bus. O dabar dar man čia jau iš tos profesinės pusės įdomu, kad paruošti žmonės. Ar mūsų skambutis buvo kažkoks kitoks, ar tiesiog tinkamų laikų pataikė? Ir tas laikas, bet ir tikriausiai tas, kas skambino, jo irgi pasakė, kad nu, pardavimai viskas parduodam, viskas kokybiškai gerai vyksta, nu, tai ir visas tas derinys to reikiamų metų, kaip sakyti, ir sakau gerai. Tinkamoj vietoj, tinkamas žmogus. Ar galima sakyti, kad čia įvyko dieviškas sandoris? Tam tikrą prasme. Nes žiūrėk, svarbiausia, kad pirkėjai yra laimingi, kad jų vaikučiai eis į mokyklą ten šalia kažkur tai ir taip toliau. Tai irgi labai svarbu, nes mano tėviškės. Tai pat svarbiausias dalykas, ar ten tapetą paklijuoti, ar padažyti, ar prikalti, tai čia dar pramoga netgi. Čia turės ką veikti, jeigu yra kokių defektų. Yra. bet kad vaikučiai turės ir kiemą, ir mokyklą, ir taip toliau, man atrodo, ypač dabar šiais ypatingais laikais, kuriais mes gyvenam, tai dabar yra labai svarbu žmonėms. Turėti autonomiją, turėti tokią laisvę. Laisvę galima turėti dabar perkant sodybą įsivaizduoję. Nusipirko sodybą ir nusipirko laisvę. Ir nereikia atiduoti peties už laisvę. Čia iš vis fantastika. Jeigu būtė gyveni sodybą nusipirkus, tikrai laisvė atrodo. Ir aš pasakysiu tokį dalyką. Tai yra globalus fenomenas. Mes Florida esam skaito, aš pats Amerikoje, kas nežinau dar, aš pats Miami šiuo metu esu. Tai Florida dabar mes palikom numeris vienas valstijų iš visų Amerikos valstijų. Kodėl? Todėl, kad čia yra laisvė. Žmonės važiuoja masiškai iš New York'o, iš tai toliau, perka irgi ne sodybas, rančias perka, namus perka, čia Floridoje visokių daug bairių yra. Ne? O Lietuvoje vyksta labai intensyvus dabar, žmonės skambina, parduokit mano būtą, nori sodybos, parduokit mano būtą, nori sodybos. Čia dar viena priežastis, kodėl tai greitai vyko parduodamas. Ir jūs paprasčiausiai tik nebuvote išsimarketinę. Galėjo būti, kad jūs ir patys būtumėt gavę tą kainą. Pilnai čia ne mūsų darbas, kaip? Čia jūsų darbas. Bet čia mūsų darbas. Jūs tą darbą atlikot, bet nu, nepakankamai gerai. Jūs tą 15, manau, būtumėt gavę, tai tikrai. Jeigu būtumėt biškį daugiau reklamos. Nu, bet dabar vis tiek gavot. Vis tiek gavot. Ir daugiau dar. Ir daugiau gavot, ir mes uždirbom, ir pirkėjai. Tai va, čia žinai, kaip Amerikoje sako, win-win-win situacija. Gerai. Ar rekomenduotumėt mus kitiem Lietuvos žmonėm ir kodėl, jeigu taip trumpai? Žinoma, ką rekomenduotumėm, tai čia tai ir patvirtina, kad labai greitas pardavimas. Ir iš karto atsiranda tie klientai ir už gerą kainą. Ir ne vieną pusę nepralošė, kaip ir sakot, ir klientai, ir pardavėjai patenkinti, ir brokeriai visi su šypsenom išsiskirsta. O dabar įrodykit, kad jūs nesat mano arba kito giminaičiai. Nes kiti sakys, čia pasisodino savo giminaičius, tie ir priplipė, čia žinai, kad čia gerai dirba. Įrodykit, kad jūs nesat mūsų giminaičiai. Ar reikia kortelę parodyti? Ja. Jūs įrodykit, kad nesat mūsų giminaitis, o gal esat? Arba kad surežisuotas atsiliepimas, nes kartais dar tokie sako, surežisuota čia, sumokėjo pinigų gal kartais. Mes būtent ir dėl to, aš mėgstu ruoštis ar dar kažko, ar tai ir iš vienos pusės čia gal ir blogai, reikėtų profesionalės kamerą statyti ir taip toliau, būtų nulaižytas atstumukas, bet tas dalykas man kaip tik atrodo kaip feikas. Tai va yra tokia būtina aplinko, būtiškai pakalbė žmonės, kas protingi, kas įdėmiau klausosi, išgirs, kad čia tikrai tikras pardavimas. Tai mano. Ja, o kas ne, nu, žiūrėkit, rinkoje yra 5 kartus daugiau turto pasiūloje negu nuperka. Statistika oficialiai yra, jeigu yra 1000 objektų, tai per mėnesį prasisuka kažkur apie 200 objektų. 800 objektų toliau rutuliuojasi. Metus laiko ar dar kažką. Tai objektų yra daug.
Mes norėtumėm paimti visą rinką į 100% į savo rankas, bet turbūt to nepavyks. Žodžiu, todėl mes atsirinkam tą auditoriją, kuriems tinka mūsų paslaugos, kam netinka, kas nori patys prekiauti, jokių problemų. Tai ačiū, kad esat mūsų klientai, ačiū, kad suteikėt galimybę užsidirbti, nuo jūsų sandorio uždirbo, kiek aš suprantu, viena, dvi, trys, gal netgi keturi žmonės, keturios šalys, ar ne? Tai va čia irgi komandinio darbo privalumai, tai pamaitino keturias šeimas, jūsų dėka. Kad jūs pasitikėjat mumis, keturios šeimas pirks duoną, o kiti netgi sviesto. Man atrodo... O mes gersim šampaną. O jūs gersit šampaną ir va taip ir turėtų suktis ekonomika. Ir taip ir turėtų vykti verslas. Ir tada tas pasaulis būtų gražesnis, man atrodo. Jo. Tai ačiū Jums labai dar kartą, ačiū už interviu ir ką, gerą Jums vakarą. Sėkmės darbuose. Ačiū Jums taip pat sėkmės visą pusiškos ir asmeniniam ir profesiniam. Jums ačiū labai, sėkmė. Ačiū už atsiliepimą, ačiū dar jau tau ir tiek. Iki visiems.